Radijo laida Vakaro žvaigždėlė. Laidą remia spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Artimas ir mylimas spindulėlis. Labas vakaras, radijo klausytojai. Susitinkame tiesiogiai iš filmavimo aikštelės. Rankose laikau kamerą. Ji padeda rinkti informaciją, nes tyrinėju ir filmuoju kitokį pasaulį. Tai žaislų pasaulis. Turbūt sutiksite, radijo klausytojai, kad mūsų dienomis šio pasaulio gyventojų sparčiai daugėja. Vaikai turi didžiulį žaislų pasirinkimą. Jų šiandien prigaminama labai daug ir įvairių. Pagalvokite, kurioje šalyje žaislų gali būti pagaminama daugiausiai. Spėjate, kad Jungtinėse Amerikos valstijose? Net spėjote. Prancūzijoje? Ne, ne. O tie, kurie manote, kad Japonijoje, esate visiškai teisūs. Japonija yra žaislų lyderė. Tyrinėju žaislų pasaulį, nes noriu išsiaiškinti, ar žaislų gyvenimas iš tikrųjų yra toks smagus ir gražus, kokį matome parduotuvėse, žaislų muziejuose. Ar kažkas už šio pasaulio slypi daugiau? Kokia yra žaislų gyvenimo prasmė? Stengsiuosi jums, radijo klausytojai, kuo tiksliau papasakoti, kokių nufilmavau vaizdų iš žaislų gyvenimo istorijos. Kameros vaizdas dabar mus perkelė į senovės Egiptą. Archeologai, kasinėdami senuosius Egipto miestus, rado žaislinių molinių arkliukų. Manoma, kad jiems arkliukams maždaug 2500 metų. Dabar kameros ekrane atsiveria Rodo sala Graikijoje. Rodo saloje archeologai rado dar senesnių mažų žaislinių gyvūnėlių bei raitelių. Juk nepamirškime, kad Egiptas ir Graikija turėjo stiprią sausumos ir jūros kariuomenę. O su kuo galėjo vaikai žaisti viduramžiais? Žaidimams vaikai naudodavo medinius ratus arba statinius žiedus. Juos galima ridenti, svaidyti į viršų ar sukti apie kūną kaip lanką. Labai populiarūs žaislai buvo sukučiai ir barškynės. O griežto auklėjimo šeimose viduramžiais vaikams leisdavo pažaisti tik sekmadieniais. Labai įdomu, žaislai buvo Biblijos veikėjai, pavyzdžiui, iš Nojaus laivo. Tikriausiai Nojaus laivas buvo išdrožtas iš medžio, kiti veikėjai pagaminti iš molio, o zuikiai ir meškučiai galėjo būti medžiaginiai. Saugau labai daug vaizdų su meškučiais. Mat Jungtinėse Amerikos valstijose filmavau, na kaip čia pasakius, išskirtinės rūšės meškučius, meškiukus tedžius. Išsiaiškinau, kodėl šie meškiukai vadinami tedžiais. Pavadinimas kilo nuo Jungtinių Amerikos valstijų prezidento Teodoro Roosevelto vardo. 1902 metais prezidentas medžioklėje atsisakė nušauti mažą meškiuką. Netrukus šis įvykis buvo aprašytas laikraščiuose, o parduotuvėse imta prekiauti mielais meškiukais tedžiais. O sutrumpintai Teodoras yra tedis.
Estijoje aplankiau du labai didelius žaislų muziejus – Tartu mieste ir Estijos sostinėje Taline. Nufilmavau, kaip vaikai ekspozicijose išbando žaislus, viską pačiupinėja, pajunginėja, patikrina, kaip tai veikia. Tokie žaislų muziejai ne tik supažindina su įvairių laikotarpių žaislais, bet ir padeda vaikams lengviau suprasti praeitį ir istoriją. Du meškiukai sėdi, du meškiukai guli, du meškiukai tyli ir pro langą žiūri. Kai meškiukai soka, sudreba žemelė, netroksma kaip broliai, jie vis tik gali. Kai man buvo 4 ar 5 metukai, elgiausi kaip tikras neklaužada. Triukšmaudavau, atsikalbinėdavau su mama, o labiausiai jos neklausydavau, kai paprašydavo susitvarkyti žaislus. Mama perspėjo mane, jei nebranginsiu žaislų, jie tiesiog išeis pas kitus vaikus. Atsiras nauji šeimininkai. Aš netikėjau. Pabudęs žiūriu. Kilimas tuščias, ne vieno žaislo. Atidarau žaislų spintelės duris. Norėjau pasitikrinti, ar mama sutvarkė. Bet kampe matau tik vieną pasilikusi sukamą vilkiuką. Tada man labai suspaudė širdį. Supratau, kas įvyko. Apsikabinau vilkiuką ir verkiau, verkiau. Visur ieškojau savo žaislų. Labai liūdėjau be jų. Mintyse atsiprašiau visų savo žaislų. Praėjo mėnesis ir vieną popietę įeinu į kambarį. Matau, mano žaislai visi sugrįžo. Ta akimirka atrodė, kad pati saulė gyvena kambaryje. Nuo to laiko labai saugau ir rūpinuosi kiekvienu žaislu. Stop, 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 į kameros objektyvą pateko 2 mergaitės. Nusiima kuprines ir ką jos čia ruošiasi daryti? Jos nuo žemės pakelė medžiaginę lėlę. Jis sėdėjo prie šiukšlių konteinerio. Dabar girdėsite mažą radijo laidelį didelėje radijo laidoje. Tai bus rubrika mergaitėms. Čia mergaičių reikalai. Bet ir berniukai gali pasiklausyti. Apie senus žaislus. Jei! Labas vakaras, vaikai. Aš esu Guostė. Aš Andrėja. O čia Lelytė Monika. Mes ją radom prie šiukšlių konteinerio. Apsidairėme į visas pusės, lyg ir niekas nepametė lelytės. Tuomet parsinešėme ją namo. Gražiai išplovėme, apvilkome gražią naują suknelę. Pati išrinkau medžiagą, tokia graži ir rausva su žvaigždutėm. Davėm rankinę ir atrodo kaip nauja. Ir dar apavėm batukais. Ir gražius plaukučius jos sušukavom. Dabar atrodo kaip tikra gražuolė.
Andrėja, kokia tau labiausiai lelytė patinka? Ar skudurinė, ar barbė? Nežinau. Kažkodėl visi vaikai žaidė tik su barbė. Matai, jos turi atseit gražesnę figūrą. Ir be to jos turi labai daug drabužėlių. Galima rengti visų kalnų suknelių. Bet skuduriniai lelytėj tu gali pati pasiūti suknelę. Tai įdomu, bet jos yra didesnės ir kartais neįmanoma jų kažkur nusinešti kaip barbė. Barbės yra naujesnės, tikriausiai todėl jos visiems patinka, bet nereikia nuvertinti skurdurinių lelyčių. Jos taip pat yra labai mielos, minkštos, jom galima taip pat siūti gražių drabužėlių, šukuoti jiems plaukus arba kažką kito veiklį. Man patinka gal net ir labiau skudurinės lelytės. Jos gražesnės ir minkštesnės. Bet štai žiūrėk, Monika sėdi, lyg ir kažko nuliūdusi. Monika, neliūdėk, tu vis tiek labai graži lelytė. Dabar aš tave paglostysiu. Kokia tu miela, Monika. Lelytės aš noriu, mamos vis prašau. Mama man ir taria, pasiūkim ją tau. Į adatą siūlą įversiu viens du. Ir siūsiu, kaip siūvam, krepždutės dangui. Lelė, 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 lelė. Lelytės aš noriu, mamos vis prašau. Mama man ir taria, pasiūkim ją tau. Iš audinio kūnas, iš siūlų plaukai. Lėlės tai gražumas, myliu ją labai. Lėlė, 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 lėlė. Andrėja, kaip manai, ar žaislai yra gyvi? Man atrodo, kad jie naktimis atsikelia, kai mes saldžiai miegam. Taip, o dieną jie turbūt sustingsta, kad galėtumėm žaisti su jais, kaip mes norime. O kaip manai, o žaislai žaidžia tuos pačius žaidimus, kaip mes? Gal, o gal jie sugalvoja naujų žaidimų ir žaidžia juos drauge? O gal koks numestas pliušinis meškiukas neranda savo vietos? Taip, galbūt jie kiti žaislai atstumė ir nenori su juo žaisti. Jeigu pliušinis meškinas tau yra labai mielas ir svarbus, tai tau turbūt nerūpi, kad jis jau yra senas. Čia žiūrint kaip kuriam vaikui. Galbūt kažkam tas žaislas bus nuostabus, o galbūt kažkas jį nutrenksi tiesiog į kampą. Niekada nereikia pamiršti senų žaislų. Tai bus geriau. Man atrodo, kad saugusiems žaislai kartais atrodo kaip koks papuošimas. Pavyzdžiui, ant lovos padeda ir nejudina. Tai kaip tai jau galima suprasti? Arba padeda kur nors ant stalo kokią gražią lėlę, nes ji yra labai trapi ir jos negalima liesti, nes kitaip jis sulūš. Paklauskime vaikų. Ar žaislai yra gyvi? Žaislai yra gyvi, nes jis kai atsiguli į lovą, gali ten visokas pasakas, jiems sekas gali kalbėtis. Gal jie gali, kai tu kalbi, jie neatsakyti, bet jie gali jausti, ką tu sakai. Kai žaidi visokiausius žaidimus, galima pasišnekėti su žaislais visokiausiais meškiukais, mašinytėms. Aš manau, kad žaislai yra gyvi dėl to, kad aš visą laiką savaitgaliais, kai įsimiegu ir pasiimu žaislą ir einu miegoti, įsimiegu ir pamatau, kad žaislas ant kilimo guli. Kažkodėl. Ai, paimu visą laiką, sugrebiu iš visų jėgų ir guliu. Aš turiu savo mylimą šuniuką, jis labai senas, atrodo, jog nuo gimimo padovanojo. Visą laiką su juo miegu, džiaugiuosi, neleidžiu niekur jo mesti. Tėvai arba išmesti, arba pakabinti ant sienos. Neleidžiu. Aš žaidžiu su savo tėčio žaislais ir su savo tėčio sesės žaislais. Aš žaidžiu su savo mamos paliktų žaislų. Nu, toks pliušinis šuniukas. Dar žaidžiu su mamos ir mamos sesės tokiu dideliu meškiuku. Aš žaidžiu su savo tėčio žaislais.
mašinytę. Tėveli, prašau, aš nupirk man lėktuvą, o tėtis atšauna, darykim kartu jį. Paimsiu plaktuką ir kalsim smagiai, tuk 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 tuku, kaip kala geniai. Kad žaislai yra bendri, kad jie gali, su jais gali visi vaikai žaisti, ir maži, ir dideli, ir berniukai, ir mergaitės. Vaikučiai, sugalvojau tokią jums namų užduotį. Suraskite senų žaisliukų ir sutvarkykite juos. Jeigu jums jie jau nebereikalingi, atiduokite. O jeigu dar norite juos turėti, tai pasilikite. Bet pažaiskite su jais, nes jie tikrai nori, kad jūs žaistumėt su jais. Čia buvo Andrėja, Guosti ir Lelytė Monika. Iki kito karto, vaikai! Čia radijo laida Vakaro žvaigždėlė. Kviečiu pasiklausyti skudurinės Onutės pasakėlės iš kompaktinės plokštelės pirmoji mano vaikystės knyga. Ją išleido viešoji įstaiga Vieno aktoriaus teatras. Pasaką seka aktorė Rūta Staliliūnaitė, o dainą atlieka Ilona Papečkytė. Priešais mane, ant stalo, atremta į telefoną, sėdi sena skudurinė lėlė. Miela senoji skudurinė Onutė. Tai ta pati skudurinė Onutė, su kuria vaikystėje žaidė mano motina. Štai sėdi šiek tiek suglebusi, išklibusi ir doru atviru žvilgsniu, žiūri man tiesiai į veidą, elektros šviesoje žypčiojančiomis batų sagučių akimis. Matyt, skudurinukė šiandien buvo vaišėse, nes jos veidas išteptas šokoladu, ji laiminga ir nuolat šypsosi. Tiesą sakant, ji gerokai apgraužta pelių, kurios išpešė iš jos vidaus minkštutę vatą savo lizdams. Bet ir tada, kai pelės ją grauži, skudurinukė šypsojusi kaip visuomet plačiai, nes jos šypsena išpaišyta. Kiek nuotykių tu turėjai pergyventi, skudurinukė? Kiek džiaugsmo ir laimės tu atnešiai į šį pasaulį? Kad ir kaip būdavo elgiamasi su tavimi, tu likdavai nuostabiai kantri. Kiek tu galėtum pamokyti mus meilumo ir ištvermės, turėdama 59 metų išmintį, jei tik mokėtum kalbėti. Nenuostabu, kad skudurinės lėlės yra labiausiai mylimos. Tu esi tokia mila, tokia mylima, kantri. Skudurinės lėlės, kuo labiau jūs susitrynusios, suplyšusios, tuo karščiau jūs myli vaikai. Kas nežino, kad pasakų pasaulis yra pilnas senų, mielų skudurinių lėlių, minkštų, sulamdytų skudurinukių.
Jos keliauja per visus pasakų pasaulio stebuklus mažose putniuose vaiko rankutėse, stipriai prisiglaudusios prie vaikiškų širdelių, pilnų amžinos saulės. Tiems milijonams vaikų ir suaugusiems, kurie kadaise mylėjo skudurinę lėlę, skiriu šias pasakėles apie skudurinę Onutę. Džonis Griuelas. Marcelė mėgo žaisti senoviško keisto senelės namų pastogėje tolimame kaime, nes ten buvo galima rasti daugybę senų užmirštų daiktų. Vieną dieną Marcelė palėpėje žaidė su senu verpimo rateliu. Nuvargusi jį susirietė ant aptriušusios ašutinės sofos pailsėti. Įdomu, kas galėtų būti anoje statinėje giliai kampe, pagalvojo jį ir pašokusi nuo sofos, persirito per dvi apdulkėjusias skrynes prie statinės pastogės gilumoje. Ten buvo visai tamsu, todėl ištraukusi iš statinės didžiulį ryšulį, Marcelė nusitempė jį prie langelio, kad galėtų geriau apžiūrėti. Pirmiausia, ištraukė mažutę juokingą kepuraitę su ilgais baltais kaspinais. Užsidėjo ją ant galvos. Sename odinėme maišelyje jį rado daug kalavinių plokštelių, kuriuose buvo atspausti keisti vyrai ir moteris senoviškais drabužiais. Ten taip pat buvo labai gražios mažos mergaitės atvaizdas. Jos ilgos garbanos užpakaly kietai surištos, įvilkėjo ilgą suknelę ir mūvėjo keistomis kelnėmis, kurios siekė batus. Pagaliau iš tos krūvos Marcelė ištraukė skudurinę lėlę su vienintelė batų sagutės akimi, išdažyta nosimi ir plačiai besišypsančia burna. Lėlės suknelė buvo iš minkštos medžiagos, mėlyna, su gražiomis mažomis gėlytėmis ir taškeliais. Viską iš laimės užmiršusi, Marcelė griebė lėlę ir pasileido laiptai žemyn parodyti seneliai. Oi, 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 kur tu ją radai, sušuko senelė. Juk tai mano senoji skudurinė Onutė. Senelė prispaudė lėlę prie krūtinės. Aš buvau visai ją pamiršusi. Turbūt jau 50 metų jį išgulėjo pastogėje. Ai, ai, ai. Miela senoji skudurinė Onutė. Aš jai tuo įsiūsiu dešinę kelią. Senelė pasiėmė iš siuvamosios mašinos stalčiuko adatą su siūlu. Marcelė žiūrėjo į siuvančią senelę ir klausėsi pasakojimo, kaip ji, būdama maža, žaidė su skudurinė Onute. Štai skudurinukė, nusijuokė senelė. Dabar tu vėl turi dvi puikias batų sagučių akis. Jomis galėsi pamatyti, kaip pasikeitė pasaulis per tą laiką, kol buvai užkišta pastogėje. Tu turi dabar naują žaidimų draugę ir šeimininkę. Tikiuosi, kad judviem sykiu bus taip pat linksmo, kaip būdavo mudviem. Tada senelė padavė skudurinę Onutę Marcelei, labai rimtai sakydama. Marcelė, prašau susipažinti su mano brangia drauge skudurinė Onute. Skudurinukė, štai mano anūkė Marcelė. Senelis pustelėjo pirštai skudurinė Onutė taip, kad jį linktelėjo galvą Marcelei. O, senelė, ačiū, labai ačiū. Marcelė apkabino senelę ir išbučiavo. Mūdvi su skudurinė Onutė turėsim begalės džiaugsmo. Taip skudurinė Onutė pateko į Marcelės lėlių šeimą ir čia prasidėjo jos naujas gyvenimas, kuris yra aprašytas
šiuose skudurinės onutės pasakėlėse. Kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia, kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia, kur dienos klostos nelauktai, nes turi atmintį daiktai, kur dienos klostos nelauktai, nes turi atmintį daiktai, nes turi atmintį daiktai. Kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia, kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia, kur netgi sienos turi širdį, medinį rožį spinto žydį, kur netgi sienos turi širdį, medinį rožį spinto žydį, medinė rožė spintoj žydi. Kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia, kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia, ir vėl gyvena mumyse gera senų namų dvasia, ir vėl gyvena mumyse gera senų namų dvasia, gera senų namų dvasia. Skudurinės onutės pasakėlės klausykitės ir kitoje laidoje. Man atrodo, kad žaislams gera turėti šeimininkus. Jie nori kažkam priklausyti. Žaislų vertė priklauso nuo mūsų meilės jiems, kaip mes pasirūpiname padėvėtais, nešvariais, aplūžusiais žaislais. Labai dėkoju klausytojui Dainiui Girėnui už laišką. Jame rašo, kokia laimė yra, kada randi savo pamestą žaislą. Dėkojame menų studijai Garsas ir spalva, kad padovanojo vakaro žvaigždelės klausytojams dainelę Lėlytės aš noriu. Ar Lietuvoje yra žaislų muziejus? Kokie seniausi yra rasti Lietuvoje žaisliukai ir kiek jiems metų? Sužinosite, mėly radijo klausytojai, kitoje laidoje. Aš, Artimas Spindulėlis, su jumis vaikai atsisveikinu. Ir dabar žaislų parduotuvėje filmuoju kalbantį peliuką. I love you, I love you. Mik užmiki, miegok, rožė žiedą sapnuok, kai rytą pražys, ją aušra nudažys, tyriai supsis gerai, ir rausvi pumpurai, tyriai supsis gerai, ir rausvi pumpurai. O kai saulė pakils, spinduliai pasipils, angelėlių būrys į padangę išskris. Tas, kur skraido namuos, paprašytas mamos. Tas, kur skraido namuos, paprašytas mamos. Laidą remia Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas.